Sveiki. Šiandien parodysiu Jums programėlę, su kuria galima sekti kitų programėlių veikimą. Čia yra programos kodas ir galima dabar šitam lange matyti, ką jis daro. Kol kas jis čia nieko ypatingo nedaro, spaudinėju Next, prieš tai paspaudžiau Start ir va, prasidėjo paišimas. Nupaišė mums apskritimą. Tada sekančio įmu nueina į jo viršų. Tuomet paišo plaukus. Plaukus paišo atkreipti dėmesį su ciklu, tačiau vienam plaukui nupiešti naudoja funkciją. Plaukas. Ir ją vykdydamas nušoka į veiksmas į tą funkciją. Atlieka tos veiksmus, vėl grįžta, toliau tęsia savo reikalus. O čia apačioj galima matyti kintamuosius. Kintamųjų sąrašą. Taip. X'as dabar yra 3, reiškia, jau turbūt paskutinį kartą paišys, nes nuo 0 iki 3 X'as keitėsi. Akių spalva čia rodo, kad yra mėlyna, spindulys 70, PK 4. Na, kaip ir teisingai. Jeigu per daug, jis čia automatiškai surenka kintamosius, kurios randa programoje. Jeigu jų per daug jums, arba norite labai konkretaus, tai galima pasirašyti pačiam, pavyzdžiui, tik X'ą. Sekančio įmu, jis rodys tik tai, kas išvardinta pas mus šitoj eilutėje. O jeigu jinai tuščia, tai rodo visus, kuriuos randa. Kai atkeliauja veiksmas į funkciją, kintamieji funkcijos viduj būna dviejų rūšių. Tai yra vidiniai kintamieji, local, vietiniai, taip sakant, ir globalus kintamieji, kurie globalus reiškia visoje programoje yra matomi, o lokalus tik tais funkcijos viduje. Ir čia yra ilgis ir taip. Jį nupiešia, vėl grįžta, ilgis tas buvęs dingo. To kintamojo ilgis nieks negali matyti už funkcijos ribų. Taip. Na ir toliau galim, kad mums nereikėtų ilgai laukti. Galima paleisti greitą programos prasukimą, tik aš čia dar pasidėsiu taip vadinamą breakpointą, sustojimo tašką. Tad kitko programai parašius komentarę breakpoint, šita sistema pati supranta, kad toj vietoj mes norėtume tiesiog sustabdyti greitą prasukimą veiksmų. Štai dabar paspausiu fast. Nupaišė šiekias tokias akis ir dabar bandys piešti burną, bet priklausys nuo to, kokia nuotaika. Taip, next. Kol kas nuotaika nei šiokia, nei tokia. A, dėja, jinai bus none. Kai nuotaika yra none, pas mus programoje nieko nenumatyta. Pas mus programoje numatyta tik tada, kai nuotaika yra true, kai yra nuotaika. Tai šiuo atveju tiesiog nieko ir... A, pala, stop, nuotaika yra true. Labai gerai. Labai gerai. Taip, va, matom, kaip nupiešiama šypsenėlė. Nuotaika buvo none reikšmė, likusi matomai iš ankstesnio programos prasukimo. Čia dėl tam tikrų niuansų nuotaikos reikšmė atsimenama, kai programą paleidė antrą kartą. O pas mus gita programa nuotaika atsitiktinai parenka. Tai vieną kartą bus vienokia, kitą kartą kitokia. Taip, daug prišnekėjau, tai galim dar kartą pabandyti. Vėl start. Šį kartą iškart spausiu fast. Ir jis nubėgs iki pirmo sutinkamo to sustojimo taško breakpointo. Na, čia šiuo atveju nelauksim, kol plaukus paišys. Galim su slow paleisti, jeigu labai įdomu, kad tinginėjom spaudinėti po vieną eilutę, bet norim šiek tiek sekti veiksmą. Na, jeigu neįdomu, tai tada fast. Ir vėl atkeliaujam iki nuotaikos reikalų. Anksčiau nuotaika buvo, čia iš praeito karto dar rodo true, o šį kartą bus irgi true. Labai gerai. Vėl mums nupaišys. Dar kartą paleisiu, kad nuotaika kada nors pataptų ne true. Kas nutiktų tuomet? Taip, fast, fast, tum, tum, tum.
Taip. Next. Next. O, nuotaika šį kartą atsitiktinai palinko ne. None. Dėl to šitą sąlygą netenkinama. Ir burnos nepaišys. Jums bus užduotis tą burną nupaišyti. Patiems. Taip. Tarp kitko. Dabar tą programą galima šiek tiek pataisyti tiesiai iš čia. Pavyzdžiui, pakeisim akių spalvą. Kokias nors orange. Ir dar galim pakeisti plaukų kiekį. Pavyzdžiui, nu, 7. Ir dar galima padaryti, kad plauko gale padėtų kokį taškiuką. Tik čia matot, kai aš pradėjau kaitalioti, pradėjo stumdytis eilutės. Taip, bet palaukim. Taškiuką padeda toks veiksmas dot, reiškia kleckiukas ir jo dydis, tarkim, nedidelis koks nors 2. Ir dabar paspaudus start, mane perspės, kad aš taisiau programą ir aš noriu ją išsaugot, taip, noriu. Ir dabar sako, tavo atitraukimas nuo krašto sušlubavo. Šitoje eilutėje gerai, pataisom čia. Tie atitraukimai čia matot dar priklauso nuo to, ar, kaip sakant, skaičius tik vienos skaitmens ar dviejų. Dabar jau turėtų būti geriau. Galima save čia pasirinkti. Ir dar kartą paleisim. O, nebesiskundžia. Ir tik biški čia eilutės pasistūmė. Taip. Paleidžiam, žiūrim, kas bus. Nesimato, bet plauko gale biški kažkoks bumbuliukas bandomas dėt ir akis oranžinės. Ne, bumbuliuką reikia didesnio. Bent kiek? 4 tada. Vėl start ir yes. Ir pasispaudus start, galim tada pasirinkti, kaip mes vykdysim. Ar pažingsniui, ar lietai, ar greitai. Va. Na štai. Bet norint daryti didesnius pertvarkymus, šitoje aplinkoje bus nebepatogu. Dėl tų eilučių numerių makaliošės, tai galima nueiti kokį norit redaktorių. Jūs gal naudojate Idle, aš čia paranka kitą turiu. Ir šitoje vietoje visų pirma pažiūrim, jis tegu užkrauna tai, ką mes ten pakaitaliojam. Ir dabar galim čia irgi kažką keisti. Na ką, vėl pakeisti galime, pavyzdžiui, akių spalvą. Nu ką. Aišku, kad taip. Ir kokį nors galvos dydį padarom 50. Išsaugom. Na, būtų prasminga čia daryti didesnius pertvarkymus. Galbūt sukurt dar vieną kokią funkciją specialią ten. Def, bla, bla. Dabar nesugalvoju, ką jinai galėtų daryti, bet galėtų kažką piešti, pavyzdžiui. Na ir taip toliau. Patvarkė čia, išsaugoja, vėl nueinam į veidelį ir paspaudę start, mus praneš, kad failas buvo pakeistas, išvalyti tie breakpointai buvę, o, čia nei tema, ir dabar jau leisim su pakeitimais. Akis raudonos, spindulys galvos 50 jau. Spindulys mažesnis, kaip matot. Taip. Akis liko tokio pačio dydžio, proporcingai nesumažėjo. O galėtų. Bus užduotis jums padaryti, kad akių vieta ir dydis būtų proporcingi veido spinduliui. Kad netrodytų veidas kažkoks tai keistokas. A ne? Štai. Na, jeigu bus labai nuobodu daryti savo darbą, galima rasti daugiau pavyzdžių. Čia dabar toks lyrinis nukrypimas. Yra internete projektas Python Turtle Demo. Ir va šita mūsų programėlė yra biškai patobulinta jo demo viewers. Ir pagal tą demo yra, pavyzdžiui, daug iš karto PDF-as pavyzdžių, aš jums kelis parodysiu, ką galima su turtle nuveikti.
Čia kažkas smagaus buvo. Čia Hanojaus bokštų programa, kuri animuoja, kaip tos bokštus perdėliot. Čia šiaip kažkas irgi gražaus. Čia mozaikos įvairiausios, fraktalai. Taip. Ir kad būtų lengviau suvokti, kaip tenais veikia. Na va, čia galim tokį irgi iš tos kolekcijos Python Turtle Demo. Yra šitas pavyzdys. Ką jis padaro? Oi, čia neišvalė mūsų breakpointo. Nu, nieko baisaus. Jis nupiešia štai tokį gražų, net nežinau kaip pavadinti. Gerai, ir aišku galima būtų žiūrėti, kaip jis tai darė pažingsniui. Pas jį tarp kitko buvo funkcija main, kurioje prasideda veiksmas. Ir iš jos paskui ten jau jis keliauja, kur reikia. Kad būtų įdomiau, jis paslėpė tą pačią vežlių pieštuko vaizdą. Čia pakeičia foną ir dabar iškviečia tą yin-yang funkciją. O ta funkcija iškviečia du kartus funkciją yin. Vieną kartą vienokiom spalvom, kitą kartą kitokiom. Ir ta yin čia jau tvarkosi. Pasiruošia pildymą. Taip. Tokia apskritimo dalis, didesnė apskritimo dalis. Pasisuka, sugrįžta, užpildo. Kažkur nukeliauja, atitraukus pieštuką, padeda klecką. Sugrįžta kažkur atgal. Ir pusę mūsų ornamento jau turim. Dabar veiksmai bus su kita puse. Gaila, čia nesimatė tiksliai, kur buvo pieštukas, bet galima stebėti pagal piešimą. Taip. Ai, jis visada startuoja iš tos vietos. Galėsite, aišku, ir patys pabandyti. Taip. Nu, jeigu atsibosta, galima stop paspausti. Taip, galima dar kažką čia pažiūrėti. Planet and the Moon. Fast, tai būna. Ai. Čia labai lietai matau. Bando imituot, kaip aplink Saulę skrieja turbūt Žemė, o aplink Žemė tuo pačiu skrieja, ko gero, Mėnulis. Nebūtinai Žemė, kažkokia planeta. Na, čia jau įmantrus labai šitas pauzę galim paspausti. Įmantrus čia jau programėlė. Kažkas nepatingėjo. Mes ją dar atidėsim. Kitas įdomus dalykas, kad galima sukurti interaktyvą kažkokią programą. Čia pavyzdžiui paspausta pelės vietą, oi, nukeliauja pieštukas ir jis gali netgi keisti spalvas ir keisti savo veiksmus. Priklausomai nuo to, čia aš su pele valdau dabar jį. Oi, pats jau pasimečiau, ką jis čia daro. Gerai, nebeerzinsim. Taip, stop. Vėl grįžtam prie mūsų svarbiausio programėlės. Joje čia yra akcentai funkcijos ir parametrai išskirta, o paskui eina jau paaišymai. Patartina visus svarbiausius kintamuosius surašyti prie parametrų, o funkcijas, kurias reikės sukurti, štai čia, prieš visą programą, netgi prieš parametrus. Kad tie parametrai funkcijų viduje kažko neprisimaišytų. Taip, ir gal, tarkim, eksperimentuojant, programą testuojant, patartina būtų jums tą notiką čia atsikomentuot turbūt, o čia užsikomentuot. Kad galėtume tiksliai kontroliuoti, kokia ta notika, ar true, ar false ir panašiai. Ir patogus dar dalykas yra tie vadinami breakpointai. Paspaudus su pele šone, jis atsiranda ir programai bėgant šitoj vietoj jinai sustoja. Tai čia padarome vėl plaukų kiekį 3. Ir start. Fast. Taip, sustojo kažkur prie plaukų kiekio. Ir ko čia sustojo? Matomai, ten buvo breakpointas iš kažkur užsilikęs. Čia nutinka kartais šiek tiek keistų dalykų, nepykite. Taip. O čia nebuvo, nesustojo keistuoliai. Dar kartą pabandau. A, nes nebuvo išsaugota gal.